spygliuotos akys spindi skausmų spygliuotų tarp vielų. Mirtis ir laisvė abi per vieną sprindį, per vieną skrydį viesulų. Skyriaus viršininkas, partizanų kapitonas Jurgis Krikščiūnas Rimvydas ir jo adjutantas Vytautas Prabulis Žaibas, kilęs iš Moskavos. Jie paguldė galvas už mūsų ir jūsų laisvę, už Lietuvą, už tėvynę, už šio krašto žmonės, iki galo likdami ištikimi partizanų priesaikai. Nepasiduoti! Paprastai gerai, kokie mes vieningi, jautėm per mūsų rankas ir širdis ravenant į laisvės troškulį. Tokia svarbi mums buvo laisvė. Jie kvipėjo oras, pievos, ant žemės
prie kojų paklotos laukų gėlės, dangus į mus žiūrėjo.